Sveiki, su jumis Blender Lietuva ir šiandien mes pirmą kartą susitinkame Blenderis kaip video redaktorius pamokoje ir šiandien pasakoju apie Blender 3.0 video redaktorį, apie redaktorių esantį 3.0 Blenderyje. Skiriasi šiek tiek išdėstymai, pas mane nekreipkite dėmesio, pagrindinis funkcionalumas tikrai nesikeis, tik kad pas mane prijunginėta papildiniu. O šiandien papasakosiu pagrindinius principus ir esmę, kaip tada susikurti filmuką, pavyzdžiui, kelti į YouTube. Aš čia turiu pasiruošęs tam tikros medžiagos ir tiesiog darydamas ir pasakosiu, ką reikėtų atkreipti dėmesį. Tai kaip matote, čia yra peržiūros langas, mano screencast keys neįjungta. Taip, pasitikrinu. Taip, mano, matysit ant ekrano, tai ką spaudau, va čia va šodė, jeigu kiltų kartais klausimų. Taigi dabar galim pradėti. Iš tikrųjų, Blenderis 3.0 yra įdomus, nes anksčiau reikėdavo siūstis iš interneto papildomus adonus ar dar ką nors, kad didėti tam tikras funkcijas, jis kai kurias turi dėti, ir tai tikrai yra geras video redaktorius, su kuriuo galima padaryti tikrai neblogą filmuką kelimų į YouTube. Žiūrėjai, dabar noriu paimti šitą abstrakciją. Čia galit ieškoti savo aplankų, juos susikelt, arba galit tiesiog failus mes tiesiai į tą kelią ir juos matysit peržiūroj. Pavyzdžiui, dabar aš paimu įmetu šitą. Jis dabar stato proxys. Aš persisinčiau iš interneto animaciją šitai pamokai, kažkokį vaizdo įrašą ir noriu iškirpti tam tikrą jo gabalą, kad jis būtų pradžioj. Šiek tiek, aišku, aš norėsiu daugiau erdvės, tai po ją galima naviguoti šitaip. Jeigu paspausiu mygtuką Home, tai tada jinai šitaip įsitempia, tada galiu po ją visai stumdyti, tada jeigu paspausiu B, galiu va šitai va pasižymėti, galiu pasižymėti po vieną kažkokį, tai tą kelią čia call building proxys pasakoju. Nes pagrindinis tokios kaip naviguot po. Tada jeigu paspausiu shift B, galiu pritraukti tam tikrą vietą, kokią noriu. Atkreipti dėmesį, kad jeigu dabar paleisiu mūsų tą kelią, tai jis gros tik tai šiandien, kiek yra pažymėta, 150 kadrų. Tai tuos kadrus galima šokinėti su tarp kirpimo vietų, galima šokinėti su page up į galą, į pradžią. Čia tarp kirpimo vietų, ne tik tarp takelių. Tai jeigu kelis takelius irgi galima šokinėti, bet dabar tiesiog noriu pasidaryti erdvę, daugiau erdvės, kad daugiau kadrų apimtų, ką galėčiau peržiūrėti. Ir tarkim, dabar man reikia įsirinkti tos animacijos, kur čia ta mūsų animacija. Noriu įsirinkti keletą tos animacijos ir įsikirp kelias sekundės, tai kerpam su K, o visas nereikalingas dalis galim žymėti su shift ir su pele ir ištrinti x ir delete, arba tiesiog mygtukas delete ir delete. Ir dabar jeigu pažymėsiu tą kelius ir paspausiu G, tai man juos reikia atvesti su G raide iki pačios pradžios. Dabar mums reikia atsirinkti sekundės, kurias noriu paimti. Garsas man yra nereikalingas, tai čia nėra taip, kad būna sugrupinta į vieną garso ir vaizdo takelis, kad negali. Turiu padaryti kažkokį unlinkinimą, tai čia ne. Čia dabar vaizdo takelis yra mėlynas, o garso takelis yra žalias. Ir dabar jeigu nueisiu čia va į skirelį ir pasimsiu sound ir paspausiu display waveform, tai jis man parodys, kaip atrodo mano garso bangos, ir pagal garso bangas kartais galima atspėti, kokio vaizdo reikia. Bet dabar taip, radau tą gabalą, kurio man reikia, pasižymiu, paspaudžiu K, pasižymėjau būtą kelius, kad galėčiau perkirptą būdų toj pačioj vietoj, bet jeigu paimsiu dabar nenaudojimą gabalą, atsižymiu, tai galiu kirpti su K raide vaizdą nuo garso atskirai.
ir vaizdą atskirai tai netrukdo, ir visus tuos nereikalingus, kad man netrukdytų, aš ištrinu vėlgi su X. Paimu ir pastumiu. Taip. Čia bus labai trumpai, kiek man reikia turbūt. Pasižiūriu, kad neliktų. Iki pradžios mes į minusinių skaičių svaryti negalim, nes nu, jis nemato minusinių skaičių video takelių redaktoriai, bet dabar kiek rodu. Taip, galima su rodiklėm irgi važiuoti po vieną kadrą, arba galima šitai po vieną kadrą, čia irgi prie navigavimo po video redaktorių. Kiek dabar mums tęsiasi? Taip, vieną sekundę, taigi nusikerpu tą vieną sekundę. Ištrinu. Mes šitam vaizdo įrašę kalbėsim iki eksportavimo. Nekalbėsiu aš į kelimą YouTube'ą jau čia reikės pasižiūrėti patiems. Tai vieną va nusikirpau ir dabar noriu uždėti logotipą. Ir ta kelia į viršų yra, bet dabar va pastebėkit. Tai yra... Reikia susimažinti šiek tiek taip. Galit šitus lagus visus drąsiai stumdyti, dydžiai va persikeičia, va reikia kuo važiau, taip. Va dabar matot, kai įkėliau šitą nuotrauką, jie uždegė visą vaizdą, tai čia dabar, kur režimas bled, reikia pakeisti alpha over. Ir dabar kodė buvo iki šiol, tai yra nu, naujovė, nes tai dabar buvo pasiekiama per addonus. Tai dabar naviguot galit su šitais mygtukais, pavyzdžiui, arba tiesiog paspaus G raidę ir galit nešiot po ekraną. Jeigu paspausit E raidę, tai tą savo logotipą galit pasukt, jis pasisuka. Galit netgi paimti spalvų pipetę. Galit dydį pakeisti. Ir nereikia atskiro takelio kurtis, nei transform, nei taip toliau, ką anksčiau reikėdavo kurti. Galit ištempti. Čia pasukimas, galit nešt, ir kadangi mes jau padarėm alpha over, tai aš automatiškai aišku, kad norėsiu, kad tas logotipas, nu, šitas baneris, kurį uždėjau, kad jis būtų šiek tiek pervatavęs. Ir čia, kur yra opacity, galiu tiesiog paimti ir pastumti. Dabar atkreipkite dėmesį į šitus rutuliukus. Jie gali būti ir atšito vaizdo įrašo, gali būti ir atgarso, ant kiekvieno takelio, kokį tik tai pažymėsit, viskas turės savus nustatymus, bet visa ta pati koncepcija tai yra tas pats, tai yra užrakto kadrai. Dabar nežinau, ar tai dėl to, kad pasvadė įjungtas adonas ar ne, tuo įmėsiu daugiau takelių, pavyzdžiui, įdėsiu šitą. Pagal nutilėjimą jisai meta ten, kur yra įdėta juosta, tai mums reikia persinešti, tai aš vėlgi spaudžiu G raidę ir priglaudžiu tol, kol atsiranda raudonas, kad užpildyti visus tarpus, tai yra užmeto to, kad užpildyti visus tarpus. Ir dabar noriu, kad tas mano video redaktorius, ta juostelė truktų šiek tiek ilgiau, tai pasižymiu vieną šodą ir paspaudžiu G ir ištempiu tą savo juostelę. Galima šitai, lygiai taip pat ir šitą. Tarp kitko, šitoj blenderio versijoje dar yra overlap modes, tai yra galima pasirinkti expand, pažiūrėkime ar veikia, overwrite, turbūt kažką netaip darau, va. Šitį dokeliai, kur vienas kitam, jūs galite juos pakeisti tos overlap modes, pavyzdžiui overlap, tada expand, tai bus šitaip, kad jeigu netelpa už, kad permesti kitą vietą, tai tada overwrite perrašyt bus, kad jeigu būtų dokelius pasižymit, kad galima tiesiog šitaip stumdyti, tada yra shuffle, kažkas tokio. Čia irgi naujovė, šito anksčiau nebuvo. Dabar norim padaryti perėjimą. Tai dabar
ne, pirmiausia, nenorim padaryti perėjimo, bet noriu iškirpti šitą ekrano įrašymo dalį, kur yra OBS, čia yra kažtu, kai aš ruošiausi pamokai. Tai dabar susirandu tą vietą, iš kur noriu, ką noriu nukirpti. Aišku, aš visuomet dar ant garso uždedu, kad display waveform, kad tikrai žinočiau, ką. Taip, dabar kitas dalykas, kad atkreipkite dėmesį, kad šito takelio garsas jo formaliai nėra, kadangi jis begarsis. Bet visuomet, kai įkeliat vaizdo įrašą, tai visuomet, net jeigu garso nėra, visą laiką atsiranda žaliai juostelė. Ir jie visuomet atsiras, bet tai ateitį, todėl kad skiriasi vaizdo įrašo ir garso frame rate, tai yra tas kadro atvaizdavimas per tai reikia tiesiog juos sulyginti. Aš žinau, kad šitas vaizdo įrašas yra 60 ir dabar matot susilyginę, bet iš tikrųjų, jeigu tiksliai nežino, tai galit daryti custom ir spaudyt su rodikliam, kol įsilygina. Kadangi šitas vaizdo įrašas be garso, tai šitą garsą galiu ištrinti jokių problemų. Bet tada automatiškai ir šitas garsas buvo irgi reikalingas. Turim mes šitą garsą iš kitos pavokos ir vėl su gairaide aš jį atvedu į priekį, vėl uždedu display waveform ir dabar vėl nesutampa, reikia keisti kadrus ir šiuo atveju pas mus gausi 67, bet ir nereikia stebėtis, kad paskui automatiškai keičiasi ir ilgis, atkreipkite visi laiko juostą.